Ok, tai aš buvau padaręs tokį tipo recap video savo praeitų metų, bet aš visiškai nieko neminėjau. Kokie mano yra šių metų goals? What is my 2022 resolution? Ladies and gentlemen, nieko nelaukiam. Pirmas dalykas, ko aš noriu out of my 2022 year, tai daugiau disciplinos. Daugiau disciplinos viskame. Sporte, gyvenime, požiūriu, pinigais, aplamai visur. Kaip Jocko Willink yra pasakęs, discipline equals freedom. Tiesiog turėti daug valios atsispirti patogumams. Pavyzdžiui, toks dalykas, kurį aš jau pradėjau daryti, kas yra nieko stebuklingo, bet nu žiauriai useful, tai tiesiog legit keltis anksčiau. Kadangi man nereikia keltis į kažkokią mokyklą ar panašiai, tai aš keliuos kada noriu. Ir tai kartais nėra gerai, nes tada būna atsikeliu 10 ar panašiai. O dabar aš užsibrėžiau tokį tikslą, kad kiekvieną dieną aš noriu keltis po 6 tram. O iš viso, vėliau, kai aš galim sakyti priprasiu prie to, aš gal noriu net keltis 6. 5 tram. Įsivaizduokit, atsikeli, visi dar miega, nieks jokių notifikacijų, nieks nieko nerašo, nieko nevyksta, visi miego, o tu jau atsikeli dieną prieš visus ir tu jau gauni tą head startą, tu pradedi daryti dalykus ir panašiai. Ir šiaip, rytais mes esame produktyviausi. Nežinau, bent jau aš nesu pelėda. Aš jau vakar dažniausiai zombis būnu ir tiesiog konsumiu tą taip social media, kaip nežinau, nu tik zombis. Ir aš jau gal kokias 4-5 dienas darau, atsikeliu po 6 tram. Productive as fuck, padarau daug ir netgi didžiuojuosi savim. Ir ta prasme, tam, kaip gerai, kad aš atsikeliu anksti ir padariau šitos visus dalykus. Žodžiu, disciplinos, linkiu visiems, it's a good fucking thing. Toliau. We got merch. Šiais metais aš noriu pasileisti savo merch line, baby. Yes. Ta prasme, aš esu galvojęs apie tai, man žmonės rašo Martui, kur mažas ir panašiai. Bet aš nenoriu tiesiog padaryti kažkokį tokį banalų, ar tiesiog padaryt, kad padaryt. Žinot, džempas parašyta Martas. Aš noriu, kad tai būtų sick. Aš noriu, kad tai būtų cool dizainas, kurį nebūtų net gėda nešioti, jeigu tu manęs net nežinai ir panašiai. Ir kad jis tiesiog jo būtų kietas ir aš pats galėčiau nešioti ir aš būčiau happy. Jo, kruči, merchas šiais metais bus. Tai stay tuned, aš pasistengsiu, kad jis atrodytų gerai. Toliau, number 3. 100k subs. Manau pasieksim, tipo, mes greit augam, jūsų yra daug. Jo, ir tiesiog pažiūrėjus į praeitus metus, kaip aš išaugau, aš manau, aš irgi. Na, tarsi, nesustosiu augt, auksim, darysim naujo gero kontento, sieksim 100 štukių. Ir nėra, kad tas skaičius man reiškia kažkaip daug, arba jeigu aš jų nepasieksiu, aš nebe YouTube'insiu, bet tiesiog. Vis tiek faina, kad yra kažkokie guidelines ar kažkokie punktai, kaip pasiekė, kad tau galiu sakyti patvirtina, kad tu gerai darai. Bet nors ir nepasieksiu 100k, aš tik vis tiek būsiu happy ir toliau darysiu kontentą YouTube'į. Nes man tai žiauriai patinka. Toliau, realiai toks big thing mano gyvenime, kuris, nu, pakeis mano gyvenimą, nes išlips visiškai iš komforto. Pasikeis labai daug dalykų, tai aš noriu jau išsikrausti gyventi su Kamile. Išsikrausti gyventi iš tėvų, jau man savo kailio, savarankiškai, mokėti nuomą, komunalkės, maistas, panašiai. Ir aš nemanau, kad tai užtruks ilgai, jau sausis, jau mes realiai esame paieškose su Kamile. Mes jau gal kažkokį būtą radome, žodžiu pamatysit. Realiai dalykas susijęs su to išsikraustimu, ką aš dar noriu padaryti, tai galim sakyti daugiau streamint. Tai man gėjimus kartais visai patinka pažaisti ar su broliais ar whatever. Tai pastreaminti jums, man atrodo, tikrai būtų fun, bet vis tiek, kai esi su tėvais, ten tėvai, na, kažkas miegoti, negali garsiai kalbėti, nes jau 10 miega, nu ir panašiai. Taigi būsiu savo rankiškas, turėsiu savo hatą su X-u, tai tiesiog bus laisviau ir galėsiu streamint dažniau. Jo. Toliau šiais metais, ko aš sieksiu ir noriu turėti, tai yra montuotoja. Aš noriu susirasti montuotoją, kuris man galėtų sumontuoti kažkokį vlogą. Martai, kam to montuotojas turi taip žiauriai gerai montuoji? Taip, žinau. Lol. Taip, aš sugebu pats sumontuoti savo vlogus, bet it takes time, ta prasme, užtrunka laiko. Ir jeigu aš noriu uploadinti kokybišką turinį dažniau, man tiesiog neįmanoma, nes vis tiek, ta prasme, aš negaliu pagreitinti savo montavimo procesą, bet įmanoma jį pagreitinti, jeigu yra kitas žmogus, kuris man padeda tą daryti. Tai aš manau, kažkokius vlogus aš tikrai galim sakyti, galėsiu atiduoti montuotojui, kad jisai galėtų sumontuoti, o aš galėčiau dirbti ant kito projekto, ant sunkesnio projekto ir panašiai. Tai aš tikrai nemanau, kad nuo to mano vlogo kokybė pablogės, nes netgi šis video yra jau nesumontuotas ne manęs. Realiai 95% ką jūs matot, buvo sumontuota jau man kažkokio montuotojo. Kodėl 95, nes aš dar biškį prižiūrėjau, pasakiau, ką pakeisti ir panašiai. Ir dar pačiam gale biškį vis tiek atsidariau tą project failą ir kažką padariau pats. Va, matot, pavyzdžiui, dabar montuoju aš. Dabar yra po 9:06, man reikėjo vlogas kelti 9, aš biškį nespėjau. Lamau. Nu, tiesiog, kad viskas sulipdyti ir kad tai būtų martiškas montažas. Martiškas montažas. Okay. Tai va, šiais metais aš noriu tai atmontuoti, kad tiesiog galėčiau daryti daugiau ir dažniau gerą turinį jums. Ok, ir paskutinis dalykas, ką aš darau ir noriu padaryti, perskaityti nuo 5-10 knygų arba daugiau šiais metais. Aš dabar skaitau, matot tiek knygų, vieną jau paskaityta, kitą matot pusę perskaičiau. Dude, fucking knygos yra žiauriai geras dalykas. Man anksčiau mokytojas linkėdavo, vaikučiai skaitykit knygas. Bet aš galvoju, eikit jūs šiek tiek, niekada neskaitysiu šitų knygų, aš eisiu Fortnite žaisti ar kažką tokio. Nes aš galvoju, kad visos knygos yra trash, aš galvoju, kad visos knygos yra gražioji literatūra, Vincas Krėvė, balta drobulė. Kad tai yra fucking boring. Bet kai aš pradėjau domėtis to asmeniniu tobulėjimu, finansais, investavimu, visokiais dalykais, Ferrariais, žodžiu, kadangi aš nesimokau, aš vis tiek noriu tobulėti, aš noriu mokytis ir aš tikrai nenoriu sustot mokytis. Tai dude, knygos, ta šita išmintis, kuri yra juose ir jeigu jį tai pritaikai, čia tiesiog amazing, ta prasme, jūs buildot savo žinių bagažą, kurį turėsit visam gyvenimui. Jūs visą gyvenimą turėsit čia informaciją, kurią paskaitysit. Ir jin gali pakeisti jūsų gyvenimą, jūs galite kitaip pradėti žiūrėti finansus, išmokti dalykų, kurių jūs nežinojot. Žodžiu, knygos yra žiauriai fucking geras dalykas, aš tikrai rekomenduoju jums įsigyti.
išsirinkti kažkokią ar asmeninį tobulėjimą, ar fantastikos ir panašiai. Tikrai yra kažkokia knyga kiekvienam. Tiesiog jo, aš nežinau, aš tavo vaikystės buvau sutraumuotas, bet dabar aš galim sakyti, atradau savo meilę joms ir skaitau. Dabar skaitau, galiu pasakyti apie storytellingą, kas yra žiauri svarbus dalykas. Ir ką aš dabar jums darau? Aš pasakoju istorijas. Aš buvau mažas, aš nekenčiau knygų. Aš dabar pamilau knygas, jos man padeda pakeisti savo gyvenimą. Čia buvo istorija. Ir žiūrit, mano vlogas nes yra istorija. Kiekvienam dalykui yra istorija. Mes atsėdam su šeima prie stalo, kalbam istorijas, žodžiu, storytellingas. Šita nice knyga apie Steve Jobs'us, visokius, žodžiu, aš jau reklamas darau. Ir kol kas aš sakyčiau, kad čia yra mano tokia pagrindinė lygiai, ką aš noriu padaryti šiais metais, mano tokia šių metų goal. Aš manau, kad eigoje tikrai dar atsiras, tiek nežinau tiksliai kas, bet čia tokie dalykai, nežinau, kuriais norėjau pasidalinti ir nežinau, gal kažką įkvėpsiu ir parodysiu, ką jūs galite, nežinau, užsibrėžti ar išmokti. Tai va, these are my goals. Thanks for watching. I'm an English YouTuber. Bye. Bang. Clap. Clap that ass. Clap that booty, bitch.